Sveiki, iki chemijos mokslo pasaulyje. Esu KTU Važiuotų progimnazijos chemijos mokytas Tomas Gulbinas. Šiandien atliksime bandymą, kas rūgštesnis. Šiame bandyme nustatysime įvairių tirpalų pH reikšmes, nustatysime ar vaisvandeniai, ar įvairių vaisių sultis turės didesnę pH reikšmę. Šio bandymo hipotezė būtų ta, kad įvairių vaisvandenių pH reikšmė bus mažesnė negu vaisių sulčių. Surinkę duomenis radome tokius rezultatus, kad įvairiuose vaisvandeniuose yra įvairių organinių, neorganinių rūgščių, kurios gali smarkiai įtakoti tirpalo pH reikšmę. Trumpai apie bandymą, tai šiam bandymui mums reikės 5 vaisvandenių ir 3 vaisių sulčių. Juos išspaudžiau vaisius į cheminės stiklinės sultis, vaisvandenių susipyliau stiklinėlės, naudodamiesi pH elektrodų, nustatysime įvairių jų pH reikšmes ir atliksime rezultatų analizą. Taip, tai pradžioje trumpai apie pH skalę. pH skalė yra nuo 0 iki 14. Nuo 0 iki 7, kai turime pH reikšmę, tai tirpalas yra rūgštinis, kai yra 7 yra neutralus ir kai daugiau negu 7 iki 14 turime šarminę terpę. Dabar pirmiausia atliksime matavimus su citrinų sultimis. Rezultatą matysime ekrane. Tai pagal rezultatą, kurį fiksuoja pH daviklis, matome, kad citrinų sultis turi ryškiai rūgštinę terpę, kurios pH reikšmė 2,5. Dabar pamatuosime greipfrutų sulčių tirpalo pH. Gautus rezultatus matome ekrane. Greipfrutų sulčių pH apie 3,2. Dabar pamatuosime apelsinų sulčių tirpalo pH. pH reikšmė 3,4. Dabar pamatuosime 5 vaisvandenių pH reikšmės. Pirmas bus Mirindos vaisvandenis. Mirindos vaisvandenio reikšmė 3,4, terpė rūgštinė. Dabar pamatuosime vaisvandenio 7-up pH reikšmę. Sėdana vaisvandenio pH reikšmė 3,8. Dabar pamatuosime vaisvandenio Pepsi pH reikšmę. Vaisvandenio pH reikšmė 3,3. Dabar pamatuosime vaisvandenio rasa citrinų skonio pH reikšmę. Vaisvandenio rasa pH reikšmė 3,8, terpė rūgštinė. Dabar pamatuosime vaisvandenio Coca-Cola pH reikšmę.
kolomais vandenio pH reikšmė 2,8 terpė rūgštinė. Atlikę bandymą, gautas pH reikšmės surašėme lentelėje. Vaisiuose mažiausia pH reikšmė turėjo citrina, vaisvandeniuose mažiausia pH reikšmė turėjo Coca-Cola. Mūsų hipotezė buvo, kad vaisvandenių pH vertė bus mažesnė nei vaisių pH reikšmė. Gerai. Nors geriam vaisvandenį Coca-Cola, mums neatrodo, kad vaisvandenis yra labai aukštaus skonė, tačiau rinkdami duomenis suradome, kad Coca-Cola'oje yra įvairių rūgščių, kas smarkiai įtakoja pH vertę. Tuo tarpu citrina, nors valgant citriną, geriant citrinų sultis, atrodo rūgštų, bet ten citrinose mes aptinkame tik vieną rūgštį. Dabar kitų vaisvandenių pH reikšmė nedidelė yra dėl to, kad taip pat tenais galime aptikti įvairių rūgščių, tačiau jos nėra ypatingai stiprios. Tai dabar apibendrinant mūsų atliktą bandymą, norėčiau pasakyti, kad geriausiai rinkitės įvairių vaisių sultis, stenkitės vengti vaisvandenių, kurie galėtų jums sudirginti skrandį, padidinti rūgštingumą, nes šių vaisvandenių pH reikšmės yra pakankamai žymios, kad galėtų jūs pamokyti. Ačiū Jums, kad buvote kartu, kad kartu atlikome bandymą, iki kitų susitikimų.